Sveiki, gerbiami ir gerbiamasis plokščiaplakio žiūrovėliai, žiūrovės. Man vėl YouTube'as išmeta rekomendaciją ir matau vieną snukelį, kurį, aš čia du snukeliai, bet vieną mes jau žinome. Jis jau, kaip sakant, čia nieko nenustebins. O šitas kitas baltašvarkis yra Eduardas. Ir čia ne šiaip savo žmogelis iš gatvės, bet pasirodo, jis į mano akiratį jau pateko pandemijos metu. Jis yra prieš skiepus, prieš kaukes, žodžiu, toks antivakseris. Bet jis yra daktaras. Taip, jis dirba medicinoje ir ne šiaip savo daktaras. Jis nuo 2002 metų iki dabar Kauno medicinos universiteto hematologijos klinikos profesorius yra. Ir šitas profesorius netgi yra apdovanotas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino karininko kryžiumi. Aš nežinau kaip tokie žmonės taip masto. O va būtent kaip jie masto, aš dabar noriu jums ir parodyti. Sveiki, mėly žiūrovai. Sveiki. Kaunas, Lietuvos mylimiausias miestas mano po rinkimų. Tapo visiškai. Ai, Matijošaitis, Matijošaitis laimėjo, taigi Matijošaitis maitina ruskių Putiną. Taip. Kaip sakyt, ruskių armiją maitina su savo vyčiu. Taip, Kaunui gėda irgi. Visiškai. Ir užtat sveiki ir gyvi iš Kauno. Taip. Svečiuose šiandien pas mus Eduardas Vaitkus. Mes svečiuose Kaune pas Eduardą Vaitkų, o studijoje mūsų svečiuose Eduardas Vaitkus. Taip. Eduardai, šiandien bus laida labai nepatogi, žinokit, užduosiu labai daug nepatogių klausimų. Nėra nepatogių, man visi patogus. Visi? Visi. Gal iškart pradedam nuo geopolitikos? Pradedam. Kieno Krymas? Taigi jau sakiau 20 kartų, rusų šiuo metu Krymas. Viskas aišku. Pasnaką išaiškinau. Šiuo metu Krymas rusų. Taip. Buvo Krymas Ukrainos Respublikos. Prieš tai buvo Krymas Tarybų Sąjungos. Prieš tai buvo carinės Rusijos. Prieš tai buvo Krymo Hanatas, Turkija. O dabar yra Rusijos. Ar jūs girdite, ką šitas profesorius kalba? Taip, jūs girdite. Ir matote. Taip pat kaip ir aš pamačiau, išgirdau ir man aš tiesiog negaliu patikėti, kad taip šneka išsilavinęs žmogus. Jis yra galbūt išsilavinęs tik medicinos srityje, bet kitur jo smegenėlės visiškai nedirba. Bulviagalvis. Toks pats kaip bulviagalvis, kaip ir Lekstutis. Arba, kitaip tariant, proruskis. Taigi, jis sako, kad Ukraina yra rusų. Ne Ukraina, Krymas. Kaip tu gali taip sakyti? Ar Ukraina savo noru pasakė, kad ruskiai imkit Krymą ir turėkit? Ne, Ukraina nesutiko. Nesutiko atiduoti Krymo ruskiams. O ten, kad buvo žmonės nusprendė, kaip ten, buvo referendumas tipo, ir žmonės patys prabalsavo tenais tame pakraštyje, tame Kryme, kad jiems geriau būti prie ruso ir prisijungti prie rusų. Bet kaip taip gali veikti dalykai? Jeigu tu nori būti su rusu, tai tu varyk ir gyvenkit tą Rusiją. Šalis negali imti ir dėl savo ten tų piliečių, kelių ten pakraščio, pasakyti, kad šitie žmonės nori, gyventi su rusais, tai ne, mes tiesiog imsim ir atpjausim savo šalies štai visą tą pakraštį ir atiduosim ruskiams. Čia kažkokia nesąmonė, čia tas pats kaip mūsų visas Lietuvos pakraštys, kuris eina sieną su Baltarusija, irgi ten daug rusakalbių yra, aišku, ten ir ten aš manau, kad irgi nemažai žmonių yra, kurie tiki ruskių propagandą ir jie tikrai, galbūt netgi tikrai nenori būti lietuviais. Ir sakytų, mes irgi norim prisijungti prie Rusijos. Mes, davai, skelbiam šitą referendumą čia ir mes pasirašom peticijas, viską ten paduodam Lietuvos vyriausybei ir sakom, visą mūsų kraštą štai atpjaunat ir prijungiat prie Baltarusijos. Ir kaip jūs manot, kaip reaguotų Lietuva? Kaip paprasti Lietuvos žmonės reaguotų? Pavyzdžiui, aš nežinau,
aš nežinau, kaip pavadinti tokius kaip aš, aš negaliu sakyti kažkoks protingas esu ar ką, bet aš tiesiog, nežinau, kažkokį turiu loginį mąstymą. Ar aš sutikčiau, kad Lietuvos dalis būtų prijungta prie Baltarusijos? Mes ir taip maži. Čia būtų žiauriai keistas dalykas, čia neįmanomas dalykas, o jau kalbant apie vyriausybę, tai čia iš vis būtų dar aukštesnių tuo lygmeniu, tai čia iš vis niekas nesutiktų tokių dalykų padaryti. Jeigu sakytų, jeigu jūs norit būti su ruskais, tai eikite į Rusiją, prašom ir gyvenkite tenais. Bet šalies gabalas negali būti atpjautas vien dėl to, kad ten keletas pašaliečių nori būti ruskiais. Taip nevyksta dalykai. Čia yra didžiausia nesąmonė, kokią aš tik čia girdėjau iš šitų dviejų balvonų. Jie tai taip masto. Jie reiškia masto, kad jeigu būtent žmonės to pakraščio šalies užsinorėjo, čia kaip to Krymo dabar atveju, kai jie kalba, užsinorėjo prisijungti prie Rusijos, tai būtent Ukraina ir turėjo sutikti ir prijungti juos prie Rusijos. Bet kodėl? Kodėl? Jeigu tie žmonės, jeigu jiems nepatinka Ukrainoje gyventi, tai jeigu eina į Rusiją, tai jeigu gyvena ten netoli sieną, tai jeigu žengia ir išsikrausto ir gyvena. Čia ne valstybės problema, kad jeigu ten žmonės nori būti su rusais. Čia ne ta problema visai, čia ne ta tema net. Tai įsivaizduokit dabar, kaip sakiau, tas visas pakraštys prie Baltarusijos mūsų sieną sako, jo, mes norime būti, ir čia ateina rusai padėti. Čia, tie žmonės, rusai, čia mūsų žmonės. Ir mes įsiveržiam, ir turim, priežastį, dėl ko, įvažiuojam su karinė technika ir padedam tiem žmonėm, prisijungti tą dalį Lietuvos prie Baltarusijos, ane? Ar čia būtų teisėta? Taigi Lietuva nesutiktų. Aš nesutikčiau, aš būtent tas lietuvis nesutikčiau, aš netgi, o jau kalbant apie valstybės vadovus tikrai nesutiktų. Tai tas pats buvo ir su Ukraina. Ruskis atėjo per jėgą. Ir būtent atėmė šitą Krymą iš Ukrainos. Užėmė jį. Tai jiems to ir pakanka, tiems dviem balvonams to ir pakanka, kad įsiveržtų jėga ruskis, pasakytų čia Rusija ir viskas. Jie jau sutinka, kad Krymas yra Rusijos. Būtent to ir užtenka. Tiesiog karinės jėgos. Aš taip sakyčiau, kad jie yra bailiai, didžiuliai bailiai. Gal čia dėl to Lekstutis ir laižo tam ruskiui kiaušus dėl to, kad jis bijo. Kad bijo, kad pasikeis geopolitinė politika, ten viskas ir ateis ruskis ir jis tada bus toks, žinot, geras. Ruskiui pataikūnas, toks ruskio pataikūnas. Sakys, aš visada to norėjau, aš leliat, manęs čia nenušaukit. Bet nušaukit šitą plokščiaplakį. Tas tai prieš mane. Ir tas Eduardas irgi toks pats. Ne, bet iš tikrųjų čia Eduardas yra tas sąmokslo teorijų suėstas ir baisus. Dar biškį pasiklausom, aš čia tikrai ilgai nekankinsiu jūsų nei savęs su jų ideologijom supuvusiam, bet pažiūrėkim. Viskas aišku, su jumis labai viskas paprasta. Čia prieš keletą laidų vienam žmogui uždaug klausim, tai labai ilgai jam sekėsi jį atsakinėti. Šiaip sakė kažką ir šiaip ir neatsakė. Bet šitoj vietoje dar pakartosiu, kad 2 × 2 yra 4, ne 8. Aš galiu norėti, kad būtų 2 × 2 8, bet taip nėra. Oh my god, reklama. Ok, manau, čia pats laikas užbaigti video. Ir kaip matėte, tas profesorius Eduardas 2 × 2 4, nors aš ir norėčiau, kad būtų 8, bet negalima taip. Tai viskas, tuo ir pasakyta. 2 × 2 = 4. Krymas yra Ukrainos, ji neatidavė savo norų. Jis buvo atplėštas nuo jų. Kas ten bebūtų, kokia propaganda beitų iš rusų pusės, viskas. Ten buvo panaudota karinė jėga ir atimta Krymo dalis. Ukrainiečiai atsiims ją. Tikrai atsiims. Aš tuo niekiek nebijoju ir aš remsiu Ukrainą iki tol, kol būtent tai ir vyks. Ukraina vėl bus su Krymu ir ten vėl galės nuvažiuoti be vizos ir ten būti, kaip sakant, paatostogauti, nes ten labai gražus kraštas. Aš esu jau buvęs prieš tą aneksiją dar ir man ten labai patiko. Norėčiau ten nuvažiuoti, bet dabar ten nepavyktų nuvažiuoti vien dėl to, kad ten yra užimta dalis. Ne Rusijos, bet rusai yra užėmę. Tad štai, ačiū, kas pabuvote kartu, ištempėte šitą 10 minučių su manimi, su mano blevyzgomis ir tikiuosi iki kitų kartų. Iki!